Čia dviejų legionierių. Jau taikingas Šiaulių klubui. Džeteris. 2 sekundės. Sunkus jo metimas. Jis Beniušis pelnė 14, Žemaitis 12 taškų. Praėjusias zonas buvo išties katastrofiškas, kalbant aišku apie traumas, užmestas kamuolys. Jis yra treneris Gediminas Petrauskas. Šulskis iš tolimo nuotolio, 3 taškai. Iš Italijos, iš Romos. Metimas paskutinę sekundę į Varsas Žvigursas. 3 taškai, štai tokia pirmojo kėlinio pabaiga. Latvis, na, tokį skaudų tolimą šuvį. Smėgė aikštės šeimininkų krepšį, 19-31. Toks rezultatas. Tikrą dramą išgyveno Omokbo. O čia dar vienas tritaškis. Daug maž galima nujausti, ko galima tikėtis iš jo. Iki galo Lekūnas 2 taškai su pražanga. Pats suprato, ką padarė. Ir ko galbūt ne, Šarūnas Beniušis 2 taškai. Evaldas Šaulys, Antanas Irika, kokia jo reakcija. Neturi žodžių Evaldui. O čia kito aikštės pusėje Lekūnas. Nesiskiria su kamuoliu Šaulys 2 taškai su pražanga. Nepataiko. Oi, vienas iš retesnių atvejų. Viskas pasibaigė tuo, kad jam į rankas audras iš viršo. Vaitkus, 4 sekundės, reikia galvoti apie metimą. Jis yra ir laiku paskutinę sekundę. Palaiko savo numylėtinius. Ignas Vaitkus po krepšiu 2 taškai su pražanga. Vocas žemesnis, perdavimas į kitą kraštą, Antanas Udras iš tolimo nuotolio, 3 taškai, visiškai nesiskiria su kamuliu. Arčiau krepšio veržėsi jis, paskutinę atakai skirto laiko sekundę. Griciūnas, perdavimą ar... Oi, Latvijas kyla, jorėm. Omokbo iš viršaus tarsi NBA lygoje. Dabar šanso jau nesukuria. Beniušis per visą aikštę iš viršaus. Šaulys. Omokbo prie jo. Žaidimas iki galo. Kaip Bevaldas Šaulys čia sugebėjo pranerti. Kevičius neturi tiek fizinės jėgos. Iš toli nepataiko Lekūnas. Reikia taškų. Ir jie yra Evaldas Šaulys. 2 taškai Šiaulių arenoje. Galeckas. Iš toli 3 taškai. Kamuolius įžaidė šiauliečiai. Ignas Vaitkus, desperatiškas jo metimas. Tiksla pasiekė. Tiksluota oficialiai. Štai ir viskas. Jokių pražangų čia nėra. Šiaulių šiauliai, na, atrodė, kad gali perlaužti rungtynes aikštės šeimininkai. To padaryti Antano Sireikos treniruojamai komandai.